The following is a list of words from a Google spreadsheet for marking pronunciation in Lithuanian. Kada aš Amerika mano. Namas galas. Kepi neši ne name. Kelas ledas. Tikrai. Tiki, tik. Poetika, politika, opera, tortas, choras. Oras, obelis, ponas, namuo, nors. Pupa, turi, turistas, tu, su, mudu. Gražinti, vyra, ta, ąžuolas. Pelė, tešinys. Spręsti, kęsti. Didi, diti, raidi, mėgti. Yra, įvadas, įstrižas, tyla, yri, tyla. Sūnus, jūsų, baltųjų, ūpas, pūsti, lūpa, skūsti. Kaimas, aiškinti, laikas. Vaikas raida gaivinti. Augti, aukti, saulė, laukti, plaukti, šaukti, raudonas. Meili, leisti, veidas, peilis, eiti, keisti. Ieškoti, jėtis, diena, rieki, pienas, pieva, kiek, pietus, tiekti, piešti. Puikus, būtis, muilas, muitas, uitena, muistyti. Uogauti, uodega, uoga, uostas, sesuo, ruduo. Valgyti, kaltas, kam, kampas, antis, antis, supranta, kartis, delnas, pelnas, pempė. Tempia, tempi. Senti, studentas, perduoti, perduoti. Per, tiltas, tilpti, timptelėti, imti, tinti. Tinkamas, tirti. Ir, pulsas, pulkas. Pulsas, pulkas. Kumštis, trumpas, uncija, tunka, urna, turkas, būtas, darbas, labai. Bet, bitė, gabi. Dantis, duris, dukti. Didelis, dėti, dėmi. Gana, gardas, gudrus. Gi, gyvas, gegutė, gegutė. Padas, po, puodas. Per, pertis, pypkė. Tas, ta, tu. Ten, tik, tikrai. Kas, kada, tvarka. Kitas, keturi, kiaušas. Vaikas, vaikas, voras, vos. Verkti, vyras, visas. Fabrikas, futbolas, funkcija. Filologas, filosofas, fizika. Alkas, šaltas. Labai, labas. Mama, dama, moteris. Mes, mes. Mes, mirti. Namas, naujas, nuosis. Ne, nes, septyni. Nes, nes, septyni. Ratas, rasti, rūkis. Retas, risti, riešutas. Sausas, sakyti, visas. Sėsti, sekti, visi. Šauti, šalis, šokti. Šiaudas, šis, šioks. Zarasai, zaunyti, zuikis. Zenitas, zebra, zigzagas. Žala, žaltys,
Jala, jaltis, joli. Jelas, jelti, joplis. Cukrus, cukraini, cukruoti. Ciklas, cipti, civilizacija. Cežyti, cežymas, čardašas. Če, čekas, čirkšti. Harmonija, homogeniškas. Herojus, himnas. Charta, chaosas, choras. Chemija, chemikas, chirurgas. Jaunas, javas, jautis. Barjeras, objektas, adjunktas. Neštavau, vežti, bėgti, mėgti. Pėsčias, vabzdžių, pavyzdžių, daug, už.